Dabar pažiūrim, koks čia kūno svoris. 6-7 kilai, kažkas tokio. 206. Pilna vaizda. Žodžiu, Adidas ir Dovėja. Ir negviro žodžių rūbai, tai 105 kilai, jo. Monstras. Stendas, rankos visos nutirpusis ir high pull up, sell pozicijai. Ačiūt. Rėmas prie plus 3 visas įsirengė, šo kelnes viską nusėmė, visas įsirengė, viską įsirengė rūbų, čia nais dūlį bandys, touch frontą bandys, imk over gripą ir bandyk daryti. Nu, davai rėmai, nustebink. Nugaras plačius pačios, pristrukimo arba front leveris. Давай, давай! Vienas. Давай, du, trečia. Давай, давай, давай! Спауди! Не пасидуади, ketvirta. Трис yra solidžiai. Taip. Čia yra solidžiai. Pataifa, gavai, jis nebus galės!
Let's go! Viskas metas daryti, rėmai. Ir dabar 10 paskutinių. Jiems čia ir plus 10 PG daro, kur aš dariu. Aš nebežinau, pamiršiu kliučių. Dar du liko. Ir paskutinį. Viso, padarė. Kaip vertinės šitą workoutą? Ar lengvas? Ar sunkus? Kokios reakcijos? Padarėj, padarėj, palauk, per kiek čia laiko padarėj? Per 13,5 minučių. Per 13 minučių. Čia labai dominuoja ištvermė. Aš susilabiau negos. Jo. Tai man tikrai čia buvo ką veikti. Kitas dalykas, pas mane svorio kategorija, nei pofkė. Jo. Skirtinga ramžius, skirtingas. Tai pofkė dar jaunas. Pasirėma. Lengvas. Tai jam biškiai lengviau, tokios krūvius paimt. Pasirėma tokiam amžiui daugiau dominuoja. 30 metų, 105 kilogramai. Tai aš pasijaučiu, kad pas mane aš daugiau negos einu. Pas mane tokiam amžiui daugiau dar ištvirmė, ne tiek jėga dominuoja. Jo. Man vašė va prieki taip nukalė kojo, kad nežinau, bus tikrai sunku nuo man parėti. Tai va. Jo. Rėvas plūksta. Hehehe.